Labadiena, esu Agnė. Dirbu Kauno suaugusių jaunimo mokymo centre suaugusiųjų klasių kuratorė. Galbūt tu esi asmuo, kuris savo laiku nebaigė vidurinės mokyklos, o galbūt tu šiuo metu esi moksleivis, bet tuo pačiu ir dirbi ir nori įgyti vidurinį išsilavinimą. O gal gyveni užsienyje ir taip pat nori įgyti vidurinį išsilavinimą Lietuvoje? Tai tau turime puikią mokymosi programą, kuri gali padėti įgyti tau vidurinį išsilavinimą ir esant norui toliau tęsti mokslus tiek Lietuvos, tiek užsienio universitetuose. Kauno suaugusių ir jaunimo mokymo centras siūlo 4 mokymosi formas, iš kurių gali pasirinkti sau tinkamiausią. Pirma ir mūsų centre populiariausia tarp suaugusiųjų mokinių – tai yra mokymasis nuotoliniu būdu Moodle sistemoje. Šioje sistemoje mokytojai talpina video pamokas, kur mokiniai mokosi savarankiškai ir kiekvieną mėnesį atsiskaito darbą. Trimestro pabaigoje atvyksta į mokyklą ir čia laiko įskaitas už visą trimestrą. Esant poreikiui, mokytojai teikia mokiniams konsultacijas. Antroji mokymosi forma – tai būtų 2 vakarai per savaitę arba šeštadienį pasirinktinai. Taip pat siūlome kasdieninę mokymosi formą suaugusiems mokiniams. Pasirinkę šią mokymosi formą, mokiniai mokosi kiekvieną darbo dieną pagal jiems sudarytą pamokų tvarkaraštį. Ir žinoma, turime puikią mokymosi programą jaunimo klasių mokiniams, apie kurią jums plačiau papasakos puikios mūsų mokyklos mokytojos bei jaunimo klasių kuratorės. Tad jei nors viena mokymosi forma tave sudomino, susisieks su mumis ir mes tau plačiau papasakosime.